Big Bank verslo paskolos ir leasingas. Įgyvendinkite verslo tikslus, reikalaujančius papildomų investicijų. Daugiau informacijos bigbank.lt. Pasakų kalėdos Vilniuje. Kasdien 20 valandą per Delfi TV. Pasakas vaikams seka Lietuvos įžymybės. Sveiki, eteryje Delfi dėmesio centre. Pandeminiai situacijai blogėjant, vyriausybė patvirtino naujus ribojimus, kurie įsigalios nuo ateinančio trečiadienio. Ribojamas išvykimas už gyvenamosios savivaldybės teritorijos, draudžiami daugiau nei vieno namų ūkio kontaktai, uždaromos visos parduotuvės išskyrus maisto, veterinarijos, vaistinės, optikos ir ortopedijos priemonių. Šį vakarą kalbėsime su vidaus reikalų ministre Agne Bilotaite ir švietimo ir mokslo ministre Jurgita Šiugždinienė. Taigi, ponia Bilotaite, kas šiuo metu svarbiausia jūsų vadovaujamai sistemai? Pirmiausia, labas vakaras visiems. Tai pirmiausia, ir svarbiausias uždavinys yra gyvybių išsaugojimas. Ir šiandien vyriausybės nutarimu buvo priimti sprendimai susijęs su tam tikrais judėjimo ribojimais, tam tikrų įstaigų darbo laiko ir jų lankymo ribojimais. Tai pirmiausia, mūsų užduotis kaip vidaus reikalų ministerijos yra užtikrinti, kad jų būtų laikomasi. Ir šiuo atveju, kaip suprantame, čia reikės ir tikrai mūsų policijos pareigūnų įsitraukimo, taip pat kitų institucijų. Ir mes tikrai esame pasirengę tai padaryti. Jau teko apie tai šiek tiek kalbėtis penktadienį su mūsų viešai saugumą užtikrinančiomis institucijomis. Pirmadienį yra numatytas kitas mūsų posėdis 9 valandą, kuriame mes aptarsime, kaip galėtumėm tai sklandžiai užtikrinti. Pone Bilotaite, kas ir kaip galės palikti savivaldybę, kurioje gyvena? Na, pirmiausia, yra tokie aiškus kriterijai, kad žmonės nebus leidžiami keliauti bet kokiu šiaip tikslu. Turės būti aiškios labai priežastys, arba tai yra susiję su darbo reikalais, arba žmonės turės nekilnojamo turto toje kitoje savivaldybėje ir tai galės pagrįsti. Bet aš noriu pabrėžti dar vieną labai svarbų dalyką, kas yra susijęs su ribojimais. Pirmiausia, norėtųsi ne per baudimą eiti, o tiesiog paskatinti žmonės būti sąmoningais ir sąmoningai suprasti, kad mūsų susipratimas ir susikaupimas šioje situacijoje gali išgelbėti gyvybės. Taip, suvokimas, aišku, būtų gerai, bet turbūt, kad norinčių keliauti prieš šventės tikrai bus daug nepaisant ribojimų ir skatinimo būti sąmoningais. Kaip tai veiks techniškai? Galite paaiškinti, ar svarbiausiose keliuose tiesiog bus įrengti laikini kontrolės postai? Kaip jau buvo pavasarį, ar kažkokios kitokios priemonės? Na, matyt, mes tikrai turėjome pavasarį tos praktikos ir tikriausiai tie patys modeliai jau yra išbandyti. Žinoma, situacija dabar yra kitokia, nes ir skaičius sergančių asmenų ir ta pati dinamika yra labai didelė ir žinoma, tas šventinis laikotarpis. Bet manau, kad mūsų pareigūnai yra tikrai pasiruošę ir turi įvairiausias alternatyvas skirtingom situacijom. Jeigu kažkas atsitiktų, tai manau, kad tikrai pasirengimas bus ir stengsimės užtikrinti, kad būtų rimti susikaupimas ir, kaip sakau, ne per kažkokį tai baudimą, bet tiesiog per geranorišką supratimą, kad mes turime visi šiuo metu susikaupti ir siekti, kad ta pandemija Lietuvoje būtų suvaldyta. Pone Bilotaite, ilgas laikotarpis, tai ribojimai, judėjimo ribojimai, aišku, bent jau preliminariai gali užtrukti mažiau nei visas kitas karantino priemonių paketas, tik iki sausio trečios, bet tai irgi yra ilgas laikotarpis. Ar jūs jau kalbėjote, sakėt, kad buvote preliminariai apsitarusi ir su policijos vadovybe, kokio kiekio pareigūnų reikės, kaip tai atrodys, ar policija turi tiek resursų ir dar atsižvelkime į tai, kad tai yra šventinis laikotarpis? Na, bet kokiu atveju mes
tuos konkrečius dalykus aptarsime pirmadienį, bet dėl pačių lėšų, tai reikia pažymėti, kad nueinant į vyriausybę kažkaip tai pamiršo ir nepaliko numatytų lėšų, kurios būtų turėjusios būti susijusios su ekstremalia situacija. Tai noriu patikinti, kad vyriausybė supranta, kad tos lėšos yra reikalingos ir lėšos bus skiriamos. Tai iš mūsų pusės yra labai suprantama, kad bus papildomo darbo ir už tą darbą turėtų būti apmokėta. Praėjusį kartą aktyviai dalyvavo Šaulių sąjungos žmonės, kurie tiesiog neatlygintinai ėjo atlikti pareigos. Ar šį kartą planuojate kreiptis į Lietuvos Šaulių sąjungą? Taip, tas bendradarbiavimas iš tikrųjų labai gerai pasiteisino ir manau, kad tikrai sieksime, kad ta gera praktika vėl būtų panaudota ir išnaudota. Ir kalbu taip pat ir apie būtinybę bendradarbiauti ir su kitomis institucijomis, nes negalima visko palikti vien tik tai mūsų policijos pareigūnams. Tai kalbėsimės ir prašysime pagalbos ir kitų institucijų. Taip, dabar norėčiau kreiptis į švietimo, mokslo ir sporto ministrę. Ponia ministrė, turbūt pradėkime kalbėti apie tris vaikų grupės, bus tada aiškiau. Pirmiausia, iki mokyklinis ugdymas, kitaip tariant, darželiai. Galite nupiešti vaizdą, kaip viskas atrodys nuo trečiadienio? Labą dieną visiems. Tai nuo trečiadienio vaizdas turėtų būti toks, jog iki mokyklinis, prieš mokyklinis ugdymas bus vykdomas nuotoliniu būdu, išskyrus, jeigu tėvai neturi galimybių dirbti nuotoliniu būdu ir taip pat nėra galimybės užtikrinti priežiūrą namuose. Taip pat tiems vaikams, kuriems savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu yra paskirtas privalomas iki mokyklinis ugdymas. Tai iš esmės mes pereiname į nuotolinį būdą, išskyrus tuos atvejus, kuomet yra neįmanoma užtikrinti ugdymo darbo nuotoliniu būdu, tai ir medikai, ir vidaus saugumo struktūros, ir tie tėvai, kurie dirba pamainomis gamyklose, tai tokiu atveju savivaldybės administracija privalo užtikrinti ugdymą iki mokyklinėse įstaigose. Kitaip tariant, darželiai fiziškai veiks, bet jie priims vaikus tik tai tuos, kurie turės atitinkamas ką? Tai bus pažymos iš darbdavio ar tėvų prašymai, kaip tai galėtų veikti? Na, turbūt galvosim kartu su savivaldybėmis ir toj, kaip tas procesas galėtų būti, kad jisai būtų paprastesnis, bet iš esmės taip, darželius galės lankyti tik tai tie vaikai, kurių tėvai neturi galimybių dirbti nuotoliniu būdu. Pradinukai, pirmos, ketvirtos klasės, jie visi eina atostogų iki pat sausio pabaigos, teisingai? Taip, jie visi eina atostogų. Ir, pradinukai, ką, liks namuose vieni, ar tėvai turės imti nedarbingumą? Kaip veiks tas mechanizmas, jūsų nuomonė? Na, matomai gali būti įvairių situacijų, kaip bus su pradinukais, kuomet jiems sausio mėnesį, turbūt ir sausio ketvirtą dieną bus tam tikri sprendimai. Žiūrėsime, dar tik tai šiandien priėmėme tuos sprendimus, diskutavome ir rytoj turime posėdžius ir apsispręsime. Aš neturėjau galimybės greit pasitikrinti, ką numato teisės aktai Lietuvos Respublikoje. Nuo kelių metų galima vaiką palikti namuose vieną, jeigu teisingai prisimenu, tai yra 10 metų. Tai kitaip tariant, pradinukai, jeigu aš klystu, jūs gal mane pataisysit, jeigu pati pamenat, bet man atrodo, bet kuriuo atveju tai būtų nelegalu palikti pirmoką vieną visą dieną namuose. Taip, tikrai aš taip pat pamenu, kad iki 10 metų yra negalima palikti vieno namuose. Tai tikrai spręsime šitus klausimus. Ministrė, 5-12 klasės, taip, 5-12 klasės, jie mokysis nuotoliniu būdu. Na, daug metų dirbate šitoje sistemoje, aišku, daugiau aukštajame moksle ar vieno aukštajame moksle, bet kokių pasiekmių tai turėtų jūsų nuomonė vaikų žinioms, pasiekimams ir kalbant apie vyresnių
klasių vaikus jų rezultatams egzaminuose? Na, turbūt bus įvairių situacijų. Vieniem vaikam ir vienom mokyklom sekasi geriau, kitiems prasčiau. Ir tikrai galvojame apie tai, kaip padėti tiems vaikams, kuriems yra sunkiau. Šiandien taip pat kalbėjausi ir su kai kurių universitetų, kolegijų vadovais ir aptarėme ir tokius dalykus, kad būtų galima padėti mūsų moksleiviams, ypatingai vyresnių klasių, kurie ruošiasi brandos egzaminams. Universitetai yra paruošę nuotolinius mokymus, pasirengti tiems egzaminams, tai taip pat jūs kreipsimės į mūsų universitetus, prašydami padėti ir ieškosime kitų priemonių, kaip galima padėti ypatingai tiem vaikam, kuriem sekasi sunkiau mokytis nuotoliniu būdu. Kaip jūs pati manot, ministrė, ar nebus prarasti mokslo metai apskritai? Tikrai tikiuosi, kad nebus prarasti mokslo metai, nes visgi mokytojai ir mokyklos tikrai įsivažiuoja ir procesas vyksta geriau, nei jis įvyko pavasarį. Tai labai tikiuosi, kad ir pavasarį mes turėsime kitokią situaciją ir sugrįšime į vėlgi į prastinės vėžės. Tai taip ir universitetuose šiuo metu ir kitose aukštosiose mokyklose yra tikrai daug problemų su praktikų atlikimu, kad studentai negali atlikti praktikų, laboratorinių darbų. Tai labai tikimės, kad kovo mėnesį, galbūt po Velykų, viskas sugrįš į įprastas vėžes ir galima bus atsigriebti. Galvosim, galbūt kažkokie sprendimai turės būti priimti priklausomai nuo to, kiek tęsis šitą situaciją. Būtent apie tuos sprendimus ir norėjau jūsų klausti. Ankstesnis ministras Monkevičius kalbėjo, bet sprendimai nebuvo priimti. Ar teisingai ar ne, čia nežinia turbūt, ekspertam reikėtų sakyti, bet buvo svarstoma apskritai atsisakyti baigiamųjų egzaminų. Tiesiog palikti metinius įvertinimus, 12 klasės metinius įvertinimus, kaip baigiamąjį rezultatą ir tiek. Jeigu šiemet ši situacija jau dabar akivaizdu, kad užsitęs, net ir jeigu karantinas truks iki sausio pabaigos, būtumėt už tokį modelį? Na, nenorėčiau tikrai užbėgti įvykiams už akių ir manyčiau būtų labai gerai, kad būtų galimybė normaliai užbaigti mokslo metus ir laikyti egzaminus. Tačiau tikrai matysime, kokia bus situacija. Aš labai tikiuosi, taip, kad jeigu mes visi būsime sąmoningi, tai ta situacija tikrai bus žymiai geresnė. Ponia Bilotaitė, jūs abi esat ne tik ministrės, bet ir parlamento narės. Ar jūsų nuomonė reikėtų kalbėti, inicijuoti nepaprastosios padėties įvedimą ir tokiu būdu kalbėti apie dar didesnius galimus suvaržymus, kaip komendanto valanda, na, nevadinkim jos komendanto, gali tai vadintis kaip nors rimties, susitelkimo ar dar kažkaip, bet ar dar didesnius ribojimus, kurie jau priklausytų nuo parlamento kompetencijos, reikėtų svarstyti? Na, mes matome skaičius, kad Lietuva pagal augimą ir pagal susirgimų skaičių pirmauja. Ir aš labai tikiuosi ir tikiu mūsų visuomenės sąmoningumu, kad mes sugebėsime sustoti tiesiog be kažkokių tai griežtesnių dar priemonių ir tiesiog sustabdyti tą COVID-o plitimą. Tai tikrai nuo širdžiai kreipiuosi visus, prašydama tiesiog stabdyti savo socialinį gyvenimą, būti savo šeimose, kad mums nereikėtų griežtų priemonių. Ir aš tikrai tikiu mūsų žmonėm, kad mes tai galim padaryti. Taip, bet vis dėlto, kalbant apie tai, kas jau yra parlamento kompetencijoje, kaip jūs manote, ar reikėtų kalbėti apie nepaprastosios padėties įvedimą ir tada galvoti apie dar didesnius ribojimus? Pirmiausia, mes turime suvokti ir kodėl mes šiandien posėdžiavome, kad sprendimai turi būti greitai padaryti ir mes juos padarėme ir aš labai tikiuosi, kad jie duos efektą. Jeigu matysime, kad yra reikalingas kažkoks didesnis pokytis ir rezultatai galbūt netokie, kokių tikimės, matyt reikės spręsti ir tai daryti.
Pone Bilotaitė, kas šiuo metu jums kelia didžiausią nerimą, kalbant apie vidaus reikalų sistemą ir tokį ilgą karantiną? Kur jūsų nuomonė gali būti silpnosios vietos, kurias reikia kažkaip tai spręsti? Na, aš manau, kad pirmiausia, reikia galvoti apie pačių pareigūnų sveikatą ir tikėtis, kad mūsų pareigūnai tikrai šioje situacijoje liks sveiki ir galės vykdyti savo pareigas, nes jie kasdieną susiduria su žmonėmis ir turi tikrai nemažas rizikas. O tam, kad užtikrinti visos šitos mūsų situacijos tokį stabilumą, mums reikalinga, kad jie galėtų gerai dirbti savo darbus. Tai kitas dalykas, aš manau, kad mums labai svarbu bus užtikrinti bendradarbiavimą pirmiausia su šauliais, taip pat kitomis institucijomis. Ir aš tikiuosi, kad mes bendrai sutelkę savo pečius tikrai sugebėsime susitvarkyti ir tam, žinoma, didelės įtakos turės ir pačios visuomenės sąmoningumas ir supratimas. Čia trumpam stabtelkim, po trumpos pertraukėlės mes sugrįšime į laidą. Likite kartu. Astronautų šalies istorijoje. Tik staiga girdžiu, kelkis, astronautė. Ką? Na ir kas? Vieną dieną vis tiek tapsiu astronautė. Pamatysi. Svajokite, jų kalėdos, o dovanos iš bitės svajonės išpildys lengviau. Bitė, taip lengviau. Čia pas veža Rolanda Kazla. Aš esu galbūt nervuotas, nervingas, bet geros širdies. Patikdavai į patį kraštą, kad ta prasme, vieni tave gina, tai vieni čia ir paskui iš čia. Aš galbūt už gražų krepšinį ir dažniausiai sergu už tuos, kurie pralaimė. Laidą žiūrėk tik internetu delfi+.lt. Oi, nu užteks gal. Internetas gali būti laisvas, bet ar stabilus? Su Baltikum šviesų ladiniu internetu atlaikysite visus zoomus, videokonferencijas, darbus ir mokslus iš namų. Visiems iššūkiams tik 5,97 € per mėnesį. Baltikum internetas už mažą kainą tiek, kiek reikia. Baltikum.lt. Svajokite, jų kalėdos. O bitėje padėsime svajonėms įsipildyti lengviau. Išmanieji renginiai vos nuo 4,50 € per mėnesį. Įsigykite bitė.lt ar salonuose. Bitė, taip lengviau. Mama, kas yra bifovaliai? Bifovaliai yra laktor bifidobakterijos, dažniausiai vadinamos gerosiomis bakterijomis. Bifoval maisto papildus vartoti 30 minučių prieš valgį, o vartojant antibiotikus gerti 1 valandą prieš arba po jų vartojimo, neužgerti karštais gėrimais. Telia dovana – filmo Kalėdos ant ledo premjera. Pamatykite nemokamai pirmieji Telia televizijoje. Gruodžio 25-27 dienomis. Telia. Geriausia gynyba – stiprus imunitetas. Olidetrim Omega 2000 D3 plus K2 padės palaikyti normalią imuninės sistemos veiklą. Tik viena kapsulė per dieną. Maisto papildo ieškokite vaistinėse. Kas slepiasi jūros gelmėse? Old Spice Deep Sea ingredientų paslaptys. Stulbinantis gaivumas, dėl kurio įgyvendinsi būtent tai, ko trokšti. Aš guliu šono ant pienino. Kvepė gaiva vyrė. Grįžtame į studiją ir tęsime Delfi dėmesio centre ir kreipiuosi į švietimo mokslo ir sporto ministrę Jurgitą Šiugždinienę. Pone Šiugždinienė, ką jau ir kalbėjom prieš pertraukėlę, pradinukų atostogos iki sausio pabaigos, nuotolinis darželinukų ūkdymas, nuotolinės pamokos vyresniems mažų mažiausiai iki sausio pabaigos. Dėl ko jums pačiai dabar labiausiai neramu, žvelgiant į visą sistemą?
na, turbūt neramu dėl to, kad tai tikrai komplikuoja situaciją, jog, na, tėveliam bus sudėtinga turbūt derinti darbo šeimos įsipareigojimus, tai, na, vaikučiams taip pat mes atidedame ūdymo procesą, tai tikrai, na, nerimas yra, kaip seksis mūsų vaikams ir kaip mes, kaip bus ūkdymų skirtumai, kurie šiandien yra ir taip dideli, ir kokie bus rezultatai po karantino. Tai labai tikiuosi, kad, na, tai nepablogins stipriai situacijos. Bet noriu pakoreguoti, dar šiek tiek patikslinti, kad atostogos besimokantiems pagal pradinio ūkdymo programą iki sausio 3 dienos yra paskelbtos. Iki sausio 3 dienos ir po to jie turėtų pereiti į nuotolinį ūkdymą, ar ne? Taip. Na, jūs esate ir sporto ministrė, ne tik švietimo ir mokslo, ir aišku, sporto klubai uždaryti, bet kas galės sportuoti, kam bus leidžiama šio karantino laikotarpiu? Na, turbūt vienintelį, kam bus leidžiama sportuoti šio karantino laikotarpiu, yra aukšto meistriškumo sportininkai, bus leidžiamas aukšto meistriškumo sporto pratybos. Tik tai aukšto sportinio meistriškumo atletai. Na, gerai, jeigu negalima niekur sportuoti, tarkime, jeigu žmonės bėgioja parke, jie gali tai daryti? Taip, parke bėgioti jie galės. Tik tai, aišku, ne grupėmis. Taip, po vieną arba po du, jeigu jie yra šeimos nariai, ar ne? Taip. Dar noriu kreiptis į vidaus reikalų ministrę. Ponia ministrė, ar jūsų nuomonė gali būti kažkokių, na, pasipriešinimų iš profesinių sąjungų dėl to, kad tokio masto operacija bus vykdoma šventiniu laikotarpiu? Na, supraskim, Kalėdos turbūt užtikrinti nejudėjimą tarp visų savivaldybių, Lietuvoje jų yra 60, na, tai reikės milžiniškų pajėgų. Tai manau, kad kalbėsime su visais ir kalbėsime apie tą bendrą tikslą suvaldyti pandemiją Lietuvoje. Ir, na, kaip ir buvau minėjusi, esame suplanavę, kad už tą papildomą darbą turės būti atlyginta, bet kokio atveju suprantu, kad tas susitelkimas ir susitarimas, dialogas, jisai turi būti. Na, pirmiausia, paaiškinant tą pačią situaciją ir jos rimtumą, bet manau, kad visi suprantame, visi matome skaičius ir, na, tikrai manau, kad padarysime, ką galime. Ačiū, kalbėjome su vidaus reikalų ministre ir švietimo mokslo ir sporto ministre. Tai buvo Delfi dėmesio centre. Gero vakaro, iki malonaus. Big Bank verslo paskolos ir leasingas. Įgyvendinkite verslo tikslus, reikalaujančius papildomų investicijų. Daugiau informacijos bigbank.lt. Pasakų Kalėdos Vilniuje. Kasdien 20 val. Per Delfi TV. Pasakas vaikams seka Lietuvos įžymybės.